Adolfas Ramanauskas Vanagas. Mokytojas. Karininkas. Vienuolika metų su ginklu kovojęs prieš sovietų okupaciją, Lietuvos laisvės kovos sąjūdžio tarybos 1949 metais vasario 16-osios signataras, tarybos prezidiumo pirmininko pirmasis pavaduotojas, Lietuvos laisvės kovos sąjūdžio gynybos pajėgų vadas. Visą laisvės kovų laikotarpį MGB, vėliau KGB, įnirtingai ir be perstojo ieškojo partizanų vado. 1956 metų spalio 12 dieną Adolfas Ramanauskas Vanagas suimtas ir sadistiškai kankinamas Vilniaus KGB kalėjime. Tardymai ir kankinimai truko metus, kol okupantų teismo sprendimu Adolfas Ramanauskas Vanagas sušaudytas. Buvo žinoma, kad 1956-1969 metais KGB ir Lukiškių kalėjimuose sušaudyti 206 asmenys. KGB budeliai kruopščiai slėpė savo nusikaltimus bei kalėjime nužudytųjų asmenų užkasimo vietą. Apie tą vietą buvo šiokių tokių labai neapibrieštų gandų, kad ten kažkas gali būti, bet nieko konkretaus, nei vienas žmogus apie tai nebuvo pasakęs. Vienintelis dokumentas tai nuo seno buvo Ramanauskui Vanagui mirties įvykdymo aktas. Paprastai tik įvykdžius mirties bausmę, būdavo surašymas iš karto dokumentas, kuriame rašydavo kurią dieną. Bausmė įvykdyta ir pasirašydavo tie asmenys, kurie dalyvaudavo egzekucijoje. Tai šiame dokumente buvo paskutinis sakinys, kuriame parašyta, kad trup priedant zemlė, kūnas užkastas į žemę. Tai mes tik žinojom tą informaciją ir dar vienas žodis buvo parašytas Vilnius. Pirmo žinios, kad kažkur Antakalnyje yra slaptos kapinės, kur palaidoti politiniai kaliniai, užkasti politinių kalinių palaikai, siekia 92-93 metus. Tuo metu buvo pirmos publikacijos, pirmos žinios, bet nieko konkretaus. Reikėjo istorinių tyrimų, kurie atvestų būtent į tą vietą, kas galiausiai ir atsitiko. Stebėjau, kad yra tokia tiesiog neištirta erdvė, tai būtent mirties bausmės sovietinėje Lietuvoje tema. Paieškos dokumentų, atskleidžiančių būtent tą mirties bausmės vykdymo procesą, atvedė į Lietuvos ypatingojo archyvo vidaus reikalų ministerijos fondus. Ir beieškant būtent tendencijų, beieškant įvairios statistinės, faktinės informacijos šitą temą, o pavyko prieiti prie vidaus reikalų ministerijos informacinio centro dokumentų, konkrečiai kalbant štai prie šitos bylos, kuri jau iš karto suintrigavo savo pavadinimu, nes ten buvo jau pavadinime parašyta, kad tai yra
byla apie būtent mirties bausmės vykdymą, apie mirties bausmės vykdymo aktus. Kai paėmiau laikotarpį nuo 57 iki 62, 63 metų, pasimatė, kad iš maždaug 20 to laikotarpiu vykusių egzekucijų, ta prasme, kai buvo šaudoma ir Lukiškėse, ir šitam KGB kalėjime, 13 iš jų, 13 datų, kurios sutampa. Šaudoma tą pačią naktį ir Lukiškių kalėjime, šaudoma tą pačią naktį ir KGB kalėjime. Tai, aišku, gali būti vienas sutapimas, gali būti du sutapimai, bet kai jau yra 13 sutapimų per tokį pakankamai neilgą laiko tarpą, na, tai jau logiškai veda prie to, kad yra tai kažkoks dėsningumas. Ir tokia išvada, kad ar tik tas dienų sutapimas, jisai nėra neatsitiktinis, o kaip tik atsitikęs tam, kad paprasčiausiai šitiems budeliams, šitiems, kurie vykdė mirties bausmę, kad jiems nereikėtų vykdyti dvigubą darbą, paprasčiausiai juos sumesti vieną duobę ir užkast. Ta diena, kai buvo sušaudytas Ramanauskas, tai yra 57 metų lapkričio 29 dieną, buvo sušaudyti kartu du kriminaliniai nusikaltėliai. Tas buvo žinoma, tačiau nebuvo žinoma nei vieno iš jų, nei Ramanausko, nei tų dviejų kriminalinių nusikaltėlių užkasimo vietos. Jos niekur nei baudžiamosiose bylose, nei asmens bylose niekur nebuvo tas minima. Ir proveržis būtent buvo atradus šitą bylą ir šitos dokumentus tame, kad čia paminėta labai aiškiai ir labai konkrečiai tų dviejų kriminalinių nusikaltelių užkasimo vieta, kad tai yra tos kapinės pavadinimo originalo kalba Bezrodnoje, kas iškart susivedė, kad tai turbūt yra Našlaičių kapinės prie Antakalnio kapinių masyvo. Kai Darius Indrišionis apibendrindama savo tyrimų duomenis iškėlė versiją, kad politiniai kaliniai sušaudyti po 54 metų gali būti paslėpti Našlaičių kapinėse. Mums reikia įrodyti, ar ta versija yra teisinga, ar ta versija yra klaidinga. Ta versija skambėjo labai, labai neblogai. Tai yra tyrėjų brandolis, nuvažiuojame į tas kapines pažiūrėti, kaip ten viskas atrodo. Nuvažiavus į jas mes pamatome vaizdą, kad yra senos, apleistos, brūzgynais apaugusios kapinės, kur kauburėliai yra praktiškai susiniveliavę su žeme, juos sunku netgi išskirti. Ir suvokime, kad štai šioje didelėje kelių hektarų teritorijoje, kur yra keli tūkstančiai kauburėlių, mums reikia surasti praktiškai adatą šieno kupetoje. Kaip pradėti? Nuo ko pradėti? Pradėti archeologinius tyrimus ar dar tęsti kitus tyrimus? Buvo didžiausias klausimas. Ir kurį laiką mes tikrai nežinojome, kaip tą problemą spręsti. Iki to laiko, kol atsirado liudininkai. Po šito pirmojo archyvinio atradimo, sakykim, taip prabėgus maždaug metams laiko, tuo laikotarpiu vis dar dirbau genocido aukų muziejų, dirbau ne tik kaip istorikas, sakykim taip, bet dirbau ir kaip gidas, atėjo į muziejų grupę moksleivių iš vienos Vilniaus mokyklos ir atvedė tą grupę pedagogė, mokytoja ir tiesiog bevedant šitą ekskursiją, būtent atėjus į mirties bausmės vykdymo kamerą ir pradėjus pasakot apie šituos naujus atradimus, kad pavyko aptikti štai tokius dokumentus, kurie leistų liudyti tai, kad ten Našlaičių kapinėse gali būti užkasami sušaudyti žmonės. Pats didžiausias man netikėtumas buvo, kad grupės vadovė šitą mokytoją, jinai pasakė, taip sako, man tas faktas yra žinomas. Jos senelis sušaudytas, jinai turi žiniuką maždaug apytikslę vietą, kur jis yra užkastas ir kiekvienais metais per vėlinės jie su šeima tenai nueina, uždega žvakutę ir tiesiog pamini štai šitą vietą. Vėlgi yra likimo dovana, kad tą ekskursiją vedė gidas Darius Indrišionis. Tai aš tiesiog tą mokytoją už parankės iš esmės užvedžiau į viršų, mes nuėjom iš karto pas direktorių ir sakau, štai direktorių mes turim labai vertingą liudytoją. Paaiškėjo tiesiog kelių valandų bėgyje, jo senelis sušaudytas pusę metų skirtumų negu Adolfas Ramanauskas Vanagas yra užkastas Našlaičių kapinėse ir besiaiškinant toliau, mes jos paklausime savaime suprantama, iš kur jūs tai žinote? Jis mums pasakė, mano tėvas, sušaudytojo sūnus, gyveno tramvajų gatvėje,
viename kieme su našlaičių kapinių duobkasiu ir prižiūrėtoju. Ir būtent tas našlaičių kapinių duobkasys ir prižiūrėtojas prieš mirtį mano tėvui atskleidė tą didžiąją paslaptį, kur yra sušaudytojo užkasimo vieta. Iš karto klausimas buvo kitas. Ar jūsų tėvelis dar gyvas? Taip, sako, jisai gyvas ir tikrai galime kartu važiuoti į našlaičių kapines ir jisai jau vietoje jums viską papasakos pats ir viską pats parodys. Netidėliodami mes išvykome į našlaičių kapines ir 2017 metų sausio mėnesį mes jau buvome ten kartu su pagrindiniu liudininku. Bet va čia ta kelias pažymėtas plane būtų. Tai va jis man va kaip. Jūsų ten dar prie tvoros vieną parodė. Aha, bet jis jums sakė kelintą eilę. Nu tą kelio pradėjo. Nu tą kelio reiškia ir pradėjo šitie kauguriukai ir jis jos suskaičiavo 12-13. Mhm. Ir svarbiausiai prie kelio. Nu, galbūt paskiau dar čia. Aš tai tiesą negaliu, tai žinai pasakyti, bet prie pat šito keliuko ir baigės. Paaiškėjo, kad dar gyvas ir našlaičių kapinių sargų ir duobkasio sūnus. Jie buvo vaikystės draugai ir sako, aš jam tikrai paskambinsiu ir jeigu jisai sveikas gyvas, jisai tikrai atvyks kartu su mumis. Susitikti ir papasakoti, ką jisai žino pats. Ir nepraėjus dar porai mėnesių, mes važiuojame į našlaičių kapines antrą kartą, tai jau buvo 2017 metų pavasaris, ir jau turime du liudininkus. Liudininkas numeris vienas, kurio tėvas yra užkastas našlaičių kapinėse, ir liudininkas numeris du, tai našlaičių kapinio sargo ir duobkosio sūnus, kuriam jo tėvas taip pat buvo parodęs kaimyno užkasimo vietą. Nuo tvoros pradžia visada. Ir čia jau tada, va, kur jie įstovė maždaug. Aha. Taip, iš akies. Dabar pasikeitė. Per vidurį kažkur tai. O maždaug šitoj vietoj. O ką rodė Kšištofai? Ką? Kokius tris kapus? Kur palaidoti buvo vieną dieną, atvežė trys žmonės. Ir tėvas pasakė, viena iš trijų yra KGB ten, ne Lukiškai. Liudininkai atsirado visiškai netikėtai mums patiems. Aš manau, kad tai yra kažkokia tai likimo dovana. Ir jų parodymai šiek tiek skiriasi. Aš turiu galvoje parodymai dėl užkasimo vietos. Vienas rodė šiek tiek žemiau, kitas šiek tiek aukščiau, bet ta dalis pačių kapinių teritorijoje mums tapo aišku. Tai buvo šiaurės rytinis kampas. O numeriai būdavo ant stulpelio, ar ne? Taip, taip. Pagal skaičių, reiškia, pirmą, kad būčiau paskaičiavęs, tai maždaug... Sužinojome, kad kapinių knygos saugomas Rokantiškių kapinių administracijoje yra išlikusios dvi knygos ir vienas planas buvo, dar vieną planą kapinių pavyko gauti iš savivaldybės, radome kito laikotarpio ir aišku pradėjom nagrinėti šitas kapinių knygas. Jos tose kapinių knygose aišku nei vieno iš tų 206 sušaudytų asmenų pavardės nebuvo. Bet mes tada žiūrėjom dar gretimybės. Pavyzdžiui, Ramanauskas 57-ais, kas yra gretimais 57-ais metais užkasta. Dar galiu paminėti, kad tose kapinėse virš 2000 asmenų yra užkasta. Paminkliukų yra labai nedaug, tai kelios dešimtis. Ir nagrinėjant tas kapinių knygas, planus buvo bandyta nustatyti, kur gali būti šitų politkalinių, kurie sušaudyti pagal 58 straipsnį, apitiksliai tos vietos. Po to liudininko parodymų tapo aišku, kad mes galime imtis archeologinių tyrimų. Ir tikrai yra didelė galimybė įrodyti versijos teisingumą. Versijos, kad čia yra užkasti politiniai kaliniai, sušaudyti po 54 metų, ir čia turi būti ir Adolfo Ramanausko Vanago palaikai.
jau pirmą dieną aptikom sušaudytus asmenis kape. Tai buvo dviejų asmenų palaikai vienoje duobėje. Bet kas iš to? Viso šiam laikotarpiu sušaudyti 206 žmonės. Laikotarpis ilgas, nuo 56 iki 79 metų. Mes tiesiog turėjom faktą, sušaudytus du asmenys ir viskas. Pasiekus palaikus, mes aiškiai matome, kad tai yra egzekucijų aukos. Tai yra šautinės, šautiniai sužalojimai galvose. Ir mums tampa aišku, kad mes bent jau pataikėme tiek, kad bent jau tiek, kad tai yra tikrai egzekucijų aukos. Koks sekantis žingsnis, kur kasti toliau, kaip sužinoti, ką galų gale mes radome? Mums reikia įrodyti, kad čia yra užkasti politinių kalinių palaikai. Kaipgi tai galime įrodyti? Tai galime įrodyti tik tai moksliškai, atlikus DNR sugretinimą palaikų ir esančių gyvų giminaičių. Šitoje vietoje įsijungia kiti tyrimo mechanizmai, kurie būtent visą tyrinėjimą daro įdomų ir sudėtingą. Antropologai iš karto tą pačią dieną atvykdavo į perkasą, mūsų teikdavo tam tikrą pirminę informaciją, tai yra, ar tikrai tie asmenys sušaudyti, koks jų preliminarus amžius, preliminarus ūgis. Ir vadovaudomėsi šią informaciją mes jau galėjome įtarti, kad galbūt tai yra vienas ar kitas asmuo jau ne iš 206, o tarkim iš 30. Tai susiaurino paieškos lauką. Bet kaip sužinoti, kas tie asmenys vis tik tais yra, tai vienintelis būdas rasti esančius šiandien gyvus šių asmenų, kur mes įtariam, kad tai yra šie asmenys giminaičius, gauti iš jų DNR mėginius, imti mėginį iš aptiktų individų ir lyginimo būdu tikėtis, kad galbūt mes aptiksim būtent konkretų asmenį. Iš tiesų surinkti tuos DNR duomenis kai kam gali atrodyti, kad labai sunku buvo, man tai nebuvo sunku, tai buvo grynai techninis darbas. Kreipėmės ir į registro centrą oficialiai, kad mums reikia tam tikrų asmenų. Mums reikia jų adresų, jų koordinačių, mums reikia juos surasti, aš jau tada pristatysiu, kodėl aš jų ieškau. Be to, kadangi šitą darbą dirbu virš 20 metų, aš turiu, taip sakant, tą visą tinklą agentūros savos, kuri man padeda šiame darbe. Surasti adresą, paskambinti labai delikačiai giminaičiams, pasakyti problemą. Ir praktiškai visų reakcijos buvo labai teigiamos, kad tikrai mielai pasitarnausiu šitam tyrimui, atvažiuokite, susitiksime, apkalbėsime, kuo galėsiu, to padėsiu. Tai didžioji dalis DNR buvo surinkta pakankamai lengvai. Tie kaulai nebuvo tokie jau kasdieninis mūsų darbas, ar ne? Mes iš tikrųjų, jeigu ir darom identifikacijas iš kaulinio audinio asmens, ar ne, tai tie kaulai pas mus laboratorija patenka dažniausiai jau daugiausiai iki 10 metų senumo. Šituo atveju jau buvo 60 metų senumo kaulai išgulėję žemėje. Jos veikia ir tas dirvožemis, ir vanduo, ir viskas, ir ta DNR iš tikrųjų yra. Ir kuo ilgiau jie guli, tuo mažiau mes turim tikimybės gauti DNR profilį tinkamą tolimesniam identifikavimui. Aptikus pirmuosius palaikus sušautų asmenų, iš karto susidūrėm su problema. Labai prastai išlikę kaulai. Jie akivaizdžiai buvo sulieti cheminė medžiaga. Su tikslu, kad jie suirtų, kad ateities tyrėjai turėtų kuo mažesnę galimybę identifikuoti, kokie tai yra asmenys. Tai reiškia, kad mes negalėjome taikyti kaukolių sugretinimo su išlikusiom fotonuotraukom metodo. Vienintelis kelias pasakyti, koks tai yra asmuo, vienintelė likusi galimybė buvo DNR tyrimai. Tas kaulinio audinio mėginio yra labai svarbus paruošimas tam DNR tyrimui. Tai reiškia, jis turi būti gerai nuvalytas išorinis paviršius, kad nebūtų kažkokio tai užkrato tų žmonių, kurie galėjo ten atlikdami kasinėjimus, ėmė tuos kaulus, lietė tuos kaulus ir
papildomai mes ištyrėm visų tų asmenų, kurie galėjo turėti kontaktą su kaulais, nusistatėm jų profilius ir palyginam, kad atmesti, kad tai nėra, kaip mes vadinam, šiuolaikinės DNR užteršimas. Pavyko aptikti asmenį, kurio DNR sutapo su gyvais esančiais giminaičiais ir šiandien. Tai būtent čia buvo toks lūžio taškas visoje tyrimo eigoje, kai mes galėjom pasakyti taip, tai yra ta vieta, našlaičių kapinės, kuriuose laidoti įkalinimo įstaigose mus dominančių laikotarpių sušaudyti žmonės. Kalbantis su abiem liudininkais, mum paaiškėjo ne tik tai vieta, bet paaiškėjo ir visa schema, kaip vykdavo politinių kalinių užkasimo procesas. Duobkasys gaudavo skambutį iš KGB. Jam pasakydavo, kad bus kontingentas ir jisai turi paruošti tam tikrą kiekį duobių. Dieną jisai tas duobės paruošdavo ir jam tas duobės paruošti padėdavo jo sūnus. Tai yra liudininkas numeris 2. Naktį į tramvajų gatvę atvažiuodavo KGB mašina. Būdavo sutartinis ženklas į duobkasio duris ir jisai išvykdavo jau tada vienas į našlaičių kapines, kur užkasdavo atvežtus sušaudytųjų kūnus. Mes galėjom pasakyti, kaip jie laidoti. Tai yra, kad kūnai buvo slėpiami tarpe legalių kapų, tarpe tų žmonių, kurie mirė ligoninėse, namuose, bet tiesiog neturėjo giminaičių ir buvo laidojami našlaičių kapinėse. Mes jau galėjom pasakyti, kad asmenys buvo užkasinėjami taip pat, kaip sušaudyti. Tai yra, reiškia, jeigu vieną dieną du, tai mes juos rasim vienoje duobėje. Jeigu trys, mes juos vėlgi rasim vienoje duobėje. Tik turint šią informaciją, mes galėjom atlikti tolimesnius skaičiavimus. Bandyti ieškoti konkretaus, mus dominančio asmens užkasimo vietos. Na, su kokiais dalykais teko susidurti archeologinių tyrimų metu? Tais metais Vilniuje nebuvo krematoriumo. Taigi visos medicininės atliekos nukeliaudavo į našlaičių kapines. Nežinau, ar tai sutapimas, bet būtent virš sušaudytų asmenų palaikų aptikdavom didelės koncentracijas amputuotų galūnių, įvairių medicininių indų. Na, tai yra tai, kas šiandien yra sunaikinama, tuomet tiesiog būdavo užkasama našlaičių kapinėse virš sušaudytų asmenų palaikų. Aptikom kapavietes su masiniais perlaidojimais žmonių palaikų, kaulų, kuriuos aptikdavo tuo metu įvairių statybų metu. Tarkim, evangelikų liuteronų kapinės, dabartino Kalinausko gatvės viršuje. Būtent iš tos vietos kaulai buvo surenkami ir laidojami našlaičių kapinėse. Patys sušaudytų asmenų palaikai, kaip jie atrodė tyrimų metu, jokių būdų negalim pavadinti palaidojimais ar kapais šių vietų. Tai yra tiesiog brutaliai, nepagarbiai įmesti nužudytų asmenų kūnai. Viens ant kito, bet kaip. Radinių kažkokių mes ir nesitikėjome aptikti, kadangi žinome, kad įkalinimo įstaigose iš asmenų buvo paimami asmeniniai daiktai, jie neturėjo teisės dėvėti diržų, net batų raištelių. Taigi tai, ką mes randam, yra tik tais sagos, tam tikros drabužių liekanos, kartais avalinė ir viskas. Na, jeigu kas rūkė, tai kandiklis cigaretės. Bet kai kurie radiniai tikrai, manyčiau, iliustravo tą patį tragizmą sušaudimo momentos, sušaudimo sekundės. Tiesiog
aptikdavom daiktus nesusijusius su asmeniniais sušaudytų asmenų daiktais. Tai yra, kaip išsiaiškinom, tuo metu kariuomenės ploščiai užmesti ant sušaudytų asmenų. Mes įtarėme, kad tai yra Budelio egzekucijos metu dėvėtas rūbas, kad neapsitaškyti krauju. Žinome, kad buvo tokia praktika, kad taip elgtasi. Buvo tokių atvejų, kai atsikasę mes iš karto suprasdavom, kad tai yra nesušaudytų asmenų palaikai, o atvežtųjų iš ligoninių, kadangi jie buvo palaidoti pagarbiai karstuose, buvo akivaizdu, kad tai ne tai, ko mes ieškome. Tai tokiu atveju palaikai nebuvo ekshumuojami, nebuvo iš karto užkasami, vėlgi, kad nedrumst ramybės. Tai buvo netipinė archeologija, tai yra kapinės, tai yra Vilniaus miesto teritorija. Ir nesinorėjo pritraukti visuomenės dėmesio, kad nenueitų ažiotažas tiesiog. Nuošalus kampas, bet praeivi vis tiek būdavo. Ir didžioji dalis paklausdavo, kogi jūs čia ieškote. Nesinorėjo žurnalistų dėmesio, nes mes apskritai nenorime kalbėti apie darbą, kol jisai nepadarytas. Kai jisai padarytas, mes kalbame dabar. O tuo metu norėjosi tiesiog ramiai dirbti ir kad niekas neuždavinėtų bereikalingų klausimų ir netrukdytų to darbo. Atlikus DNR tyrimus įrodėme, kad čia yra politiniai kaliniai. Po to mes privalėjome visuomeniai tą dalyką pateikti. Kai mes visuomeniai papasakojame apie tai, kad Našlaičių kapinės iš tikrųjų galima vadinti Tuskulėnais numeris 2, ir kad čia yra keli šimtai sušaudytų asmenų. Po preskonferencijos, po to nušvietimo žiniasklaidoje, į mus kreipėsi tam tikri asmenys, kurie pasakė, jūs vyrai šaunuoliai, gerai dirbate, bet jūs einate ne tuo keliu. Mes turime informacijos, kur iš tikrųjų yra Adolfo Ramanausko Vanago palaikai. Jie yra netoli Našlaičių kapinių, bet jiems padaryta išimtis. Tie palaikai yra užkasti vieniši, kitoje vietoje, maždaug už puskilometrio, nuo ten, kur jūs ieškote. Tiesą sakant, iš karto kėlė didelių įtarimų ši informacija, kodėl jį mus pasiekė būtent tuo metu, o ne anksčiau, ne vėliau. Ta informacija mes gavome iš buvusio aukšto Lietuvos valstybės saugumo pareigūno. Vienas iš jo informacijos šaltinių buvo buvęs KGB darbuotojas. Manau, tai nieko nestebina. Ir būtent tas buvęs KGB darbuotojas tą informaciją perteikė Lietuvos saugumo pareigūnui, kuris tikrai norėdamas gero ir geranoriškai pasidalino su mumis. Ir iš tikrųjų mes nuvykome į tą jo nurodytą vietą, kur jis pasakė, štai čia. Tai yra būtent labai konkreti vieta, čia jūs turėtumėte ieškoti Adolfo Ramanausko. Ir darbo ėmėmės greitai. Patikrinome tą vietą, bet galbūt tie buvę saugumiečiai neįvertino archeologinių tyrimų metodų. Tai, kad mes atsidengę gana didelę perkasą, mes pamatėme, kad ten žemė visiškai, visiškai nejudinta. Ir mums iškilo klausimas, arba jie šiek tiek suklydo, arba jie sąmoningai mus klaidina. Aišku, tai buvo klaidinanti informacija, klaidinčios žinios, bet na vis tiek, mes kažkiek laiko sugaišom bandydami ir šitą variantą patikrinti. Tai, bet kita vertus, na, tiesiog jis mus džiugino, kadangi mes supratom, kad mes einam teisingu keliu. Jeigu yra tokie bandymai, reiškia, mes darom taip, kaip reikia daryti. Apibendrinus 17 metų tyrimų rezultatus, jau atsivėrė visiškai kitos tyrimo galimybės. Mes jau galėjome ieškoti konkretaus asmens užkasimo vietos. Kadangi buvo aiški sistema, buvo atskleista, kur ir kaip laidota. Jeigu mes žinom sistemą,
mes žinom sušautų asmenų skaičių, mes žinom legaliai palaidotų asmenų kapinėse skaičių atvežtų iš ligoninių, taipogi žinom kapinių plėtros kryptį, sudėję visus duomenis erdviškai ant turimo plano, galime išskaičiuoti, kurioje vietoje buvo paslėptas konkretus asmuo, konkrečią dieną. Jeigu pažvelgsime į visą sušautų sąrašą, 206 asmenų, tokių atvejų, kuomet vieną dieną buvo sušaudyti 20-metis, 40-metis ir 60 metų amžiaus individas, yra tik tais du. Tuo momentu mes jau tikrai galvojom, kad tikslas yra netoliese. Na ir pasirodė, kad mūsų dominanti vieta, konkreti vieta, yra visiškuose brūzgynuose. Tai nėra ta kapinių dalis, kuri kažkiek buvo valoma, kažkiek erdvesnė. Tai buvo apžėlusi, apaugusi, kaip džiunglės kapinių teritorija, kurią mes prieš tai turėjome išsivalyti su kirviais, pjūklais, atidengti. Tik tuomet pasimatė, kad ten iš vis yra kapavietės. Be anksčiau atliktų skaičiavimų tam tikrų ir galvojimų, mes niekada į tą vietą nebūtume matėję vykdyti tyrimų archeologinių, kadangi tai atrodė tiesiog apžėlusi, visų pamiršta vieta. Tyrimų pradžioje visi jaučia tokį startinį jaudulį, pavadinkim, ir galvoja, kad va tuoj mes surasim. Jeigu nesuranda, nusivylę, tų emocijų daug. Dirbant kuo toliau, tuo ilgiau, tų emocijų mažėja. Tu tiesiog dirbi, skaičiuoji, bandai suprasti, bandai suvokti. Ir būtent tą dieną, kai buvo surasti vanago palaikai, aš sąžiningai prisipažinsiu, aš nelabai tikėjausi, kad mes ten juos surasime. Tyriama buvo ne viena kapavietė, o ir gretimybės, kadangi tai mums leidžia atsekti tam tikrą istorinį tarpsnį. Ne tik tais Adolfo Ramanausko vanago sušaudimo dieną, bet ir tai, kas vyko iki tol, tarkim, mėno ir mėno po to. Tai yra sušaudyti asmenys iki tos dienos ir po tos dienos. Ir taip visi išskaičiavimai pasitvirtino. Mes būtent atidengėm tam tikrą šaudimo istorijos tarpsnį. Ir mus dominančią dieną taip pat, ir mus dominančius asmenis. Gintautas Vėlius buvo viską teisingai paskaičiavęs, kaip dabar jau yra aišku. Bet aš čia emociškai žiūrėjau į visą tą ekshumaciją labai ramiai. Iki kol Justina nepradėjo vardinti trijulės amžiaus. Nu, apie 20-25 turėtų būti, bent jau kiek žiūriu. Jo, jaunas. Jaunas. Atkasus kapo numeris 27, ką mes pamatėm. Vidutinio amžiaus asmuo, 40-metis, įmestas veidu žemyn į duobės dugną. Kiti du, kaip mes įtariam jau tuomet, kriminaliniai nusikalteliai, užmesti ant viršaus, irgi vienas ant kito. Tokia buvo seka. Bet jau eina į vyresnę pusę. Pokyčiai jau ir matosi. Tai turim jauną ir turim jau link senatvės. Link 50. Uh-huh. O mesgi žinome, kad tai turi būti, jeigu yra 20-60 ir jeigu treti palaikai, kurie yra pačioj, bus 40 mečio, mes turime labai didelę tikimybę, kad yra vanago palaikai. Plius ginto skaičiavimą. Ir paimonai paskutinę kaukulę, sako, žinokit, tikėks, netikėsit, tai yra 35-45 metai. Ir žinokit, va tuo metu jau mūsų širdelės pradėjo virpėti, kad gali būti, kad mes esame ant labai didelio atradimo slenksčio. Teko matyti daug vanagų nuotraukų darytų esant jam gyvam. Ilgai žiūrėjau į rengeno nuotrauką darytą po sumušimo. Tai yra asmuo tikrai turės charakteringus veido bruožus, ypatingai sakantis dantų, atvertus kaukolę. Supratau, kad tai yra šimtus kartų matytas vaizdinys. Tiesą sakant, iškart supratau, ką mes radom. Bet kol mes neturim
oficialių išvadų iš laboratorijų. Mes tiesiog turėjom užrašyti ant dėžės kapas numeris 27, individas numeris 3. Šį kapą tyrėm penktadienį, tai reiškia, kad dar reikėjo laukti savaitgalį, dar vieną kitos savaitės dieną. Ir būtent šitas laukimas ir buvo sunkiausia šio tyrimo dalis. Pirmadienį mes susitinkam pas profesorių Jankauską. Jo kompiuteryje šviečia didelė rentgeno nuotrauka. Profesorius laiko kaukulę ir žiūri dantų specifiką, dantų sąkandį. Ir visai kaip mokslininkas 100% nesako, bet sako, vyrai, panašu, kad mes esame labai arti. Po to, kai visi išeidinėjo, mes likom su profesoriu Jankausku, profesorius padarė tokį gestą, kad aš supratau, kad jisai tiki 100%, kad mes suradom. Tai buvo, yes, mes padarėm. Toksai va, buvo momentas ir beliko sulaukti DNR ekspertizės. Buvo gauta išvada, kad asmo, kurio palaikai rasti Antakalnio našlaičių kapinėse 27 kape ir kuris pažymėtas individas numeris 3 yra Auksutės Ramanauskaitės Kukauskienės biologinis tėvas su 99,99% tikimybė. Ir plius dar buvo patvirtinta ir brolystės faktas, kad tas pats asmuo yra Albino Ramanausko biologinis brolis 99,29 ir ten kitas skaičiai tikimybė, tai čia labai aukšta tikimybė yra. Na va, tyrimai gautas 5 Ramanausko Vanago nuotraukos. 3 iš jų foto, 2 iš jų rentgeno nuotraukos. Vaizdų gretinimai bus atliekami su visomis nuotraukomis visose padėtyse. Tai va, dabar turime 2 vaizdus, kuriuos gretinsime. Atkreipsime dėmesį į dantų gretinimą. Ir štai mes gauname rezultatą. Rezultate pavyko sugretinti būtent šios 3 dantis, kurių vidurinis yra iškrypęs. Kadangi tai yra individualus požymis, duoda konkrečiai teigiamą rezultatą. Dėl kurio gavimo galima daryti kategorišką išvadą, kad kaukulė priklauso Ramanauskui Vanagui. Svarbus dalykai atlikti 92-3 metais, tai yra prieš ketvirtį amžiaus, buvo užsakytos teisminės medicinos ir reikėjo patikrinti visas versijas, netgi tą KGB versiją, apie tai, kad tariamai Vanagas mėgino nusižudyti. Teismo ekspertai, teismo medikai, ištyrė dokumentus, aprašymus, sužalojimo aprašymus ir galiausiai vis dėlto jų išvada buvo vienareikšmiška ir svarbi, ir istoriniam tyrimui taip pat svarbi, nes nustatyta, kad tokių sužalojimų pats savo žmogus, absoliučios daugumos sužalojimų tiesiog nepajėgtų padaryti dėl įvairių aplinkybių, jos nurodytos. Ir kas dar nemažiau svarbu, teismo medicinos ekspertai nurodė netgi kankinimo įrankį, kuris visiškai nesutapo su KGB dokumentuose aprašytų įrankių lango kabliuku
ištiesintų ir pagalastų. Ekspertai vienareikšmišką išvadą padarė. Tai žirklės. Ir kiti kankinimo įrankiai. Adolfo Ramanausko Vanago palaikuose buvo fiksuotos dviejų tipų traumos. Traumos, kurios akivaizdžiai buvo sukeltos Vanagui kalint kalėjime, tai yra 56-57 metais. Ir kitos traumos, kurias aš įvardinčiau kaip pasiekmė nelaimingų atsitikimų. Na, vis tik partizano kelias ir tas gyvenimas, jis buvo tikrai sudėtingas. Traumos kažkur visada turėjo būti šalia. Ir dabar grįžtant prie tų sužalojimų, kurie turėjo būti sukelti Adolfo Ramanausko Vanagui kalint KGB kalėjime. Viena grupė, taip galima netgi išskirti, tai yra sužalojimai, kurie akivaizdžiai buvo dokumentuoti, tai yra 56 metų spalio 15 dienos aktas, kuriame minima apie 6 durtinius sužalojimus dešinėje akyje. Ir tyrimų metu buvo pastebėta dešinėje akiduobėje 5 durtiniai sužalojimai. Aplink tuos pažeidimus akivaizdžiai matosi naujas kaulinis audinys susiformavęs, tai pakankamai netolygiai, užapvalėję kraštai. Ir šiuo atveju būtent pagal tas pačias formas, pagal dydį galima spręsti, kad tas sužalojimas, na, žalojantis įrankis turėjo būti pakankamai plonas arba vinis, ar kažkokia viela turėjo būti panaudota. Ir jėga turėjo būti nemaža, nes turėkime omenyje, na, pramuštas kaulas. Kaulinis audinys. Bet, kaip ir minėjau, žaizdos yra sugijusios. Ir kita grupė, kur vėlgi galima būtų išskirti, tai yra begyjantys sužalojimai. Tie begyjantys sužalojimai yra kaktikaulio centre. Matosi kaip balkšva dėmė, tai yra kraujosruva. 2-3 savaitės prieš egzekuciją turėjo būti panaudota kažkokia fizinė jėga prieš Adolfą Ramanauską Vanagą. Labai svarbus dalykai atskleisti, nes, pavyzdžiui, vartydamas jo bylą, aš kai kuriuos dokumentus galėjau tiesiog praleisti, nematydamas jų konteksto. Bet jeigu man antropologai sako, kad žinai, vat, porą, trejetą savaičių iki mirties jis buvo labai žiauriai sumuštas ir kaukulėje yra matomi pėdsakai užgyjusios žaizdos, bet nebaigusios dar gyti, tai 2-3 savaitės praėjo. Ir kaip tuo metu varčiau bylą, atsiverčiau kaip tik. Būtent tuo laikotarpiu Vanagas sugebėjo perduoti žinią į laisvę, kad jis yra gyvas. Tai yra per kalėjimo viršininką paprašė, kad perduotų žinią žmonos artimiesiam, kad jam reikia maisto. Kalėjimo viršininkas nebuvo per daug išprūsęs, tikrai ne šachmatininkas, kaip Vanagas, jisai tą prašymą įvykdė, bet gal paskui suprato, kad visi sužinojo, kad jisai gyvas, dar nenužudytas. Atrodo, antropologija toli, bet vis dėlto leido nustatyti, kad galbūt tuo metu vat, kalėjime jį žiauriai sumušė ir dėl tos perduotos žinios į laisvę. Tyriant palaikus nebuvo aptikta jokių šautinių sužalojimų. Nes iki šiuo metu iš našlaičių kapinių turime 28 asmenis ir jie visi yra su aiškiais šautiniais sužalojimais. Ar į pakaušio sritį, ar į patį viršugalvį. Šiuo atveju Adolfo Ramanausko atveju niekur šautinių sužalojimų nėra, todėl labai daug įtarimų pradėjo kelti būtent apatinis žandikaulis ir jo pažeidimas. Medicinos kriminalistikos laboratoriją gavome užsakymą iš genocido rezidencijos centro atlikti Adolfo Ramanausko Vanago kaukolės ir apatinio žandikaulio sužalojimų tyrimą.
Pirminiais duomenimis archeologinio tyrimo metu nebuvo rasta sužalojimų, akivaizdžių, kurie galėjo sąlygoti Adolfo Ramanausko mirtį. Bendraujant su archeologais ir antropologais, buvo rastas įtariama vieta, kurioje galėjo būti sužalojamas, tai apatinis žandikaulis, apatinio žandikaulio kairė pusė. Gavome apatinį žandikaulį laboratorijoje ir atlikome jo morfologinių požymių tyrimą. Nustatėme, kad apatinio žandikaulio kūno kairėje pusėje yra kaulinio audinio defektas. Šio defekto kraštų požymiai mums nurodė, kad tai gali būti šautinis sužalojimas. Tai yra, morfologija yra būdinga šautiniam sužalojimui. Tačiau šautinį sužalojimą gali imituoti ir kitokio pobūdžio traumą. Atominio absorberio pagalba mūsų kolegė Marija Jakubienė nustatė, kad šio sužalojimo aplinkoje ir pačiame sužalojime yra metalizacijos pėdsakai variu. Kada tyrėme Ramanausko vanago apatinio žandikaulio fragmentus ir sužalojimą ir viršutinio žandikaulio sužalojimo fragmentą, būtent buvo tas atvejis, kada mes turėjome nuplauti metalizacijos pėdsakus rūgščiojo tirpalu. Kadangi žmoguje yra aptinkama 82 elementai, kurie yra gamtoje, tai aišku, visada yra klausimas, reikia palyginti, ar tie, reiškia, metalai, kurie mes nuplovėm į tą savo tyriamą į tirpalą, ar jie viršyje natūralų foną, kuris gali būti odoje, kaulį ir taip toliau. Todėl mūsų tyrimo tiesiog būtina dalis yra visada turėti kontrolinį objektą. Kontrolinis objektas tai yra gaunamas arba užmerkiant kontrolinį odos gabaliuką, kaulo gabaliuką, arba šiuo atveju, kada mes nuplauname metalizacijos pėdsakus, mes tiesiog turim nuplauti nuo kontrolinės vietos, kuri yra toli nuo sužalojimo. Tai yra, kuri negalėjo būti paliesta nei pulkos, nei šovinio, nei jokių šūvio faktorių. Gavom du, reiškia, tirpalus. Vienas buvo tiriamasis, kitas kontrolinis. Kada mes turim šitos tirpalus, jau toliau yra tiesiog instrumentika. Perinam prie prietaiso, tam tarnauja atominis absorberis. Jau pats pavadinimas sako, kad čia viskas yra atominiam lygyje. Yra naudojama oras acetilenas liepsna, kuri atomizuoja mūsų į liepsną paduodamą tirpalą. Ir šitame atomų debesėlyje, praleidžiant pro jį tam tikros spinduliavimo lempą, mes stebime absorbciją. Tyriant Ramanausko vanago palaikus, mes gavome, kad apatinio žandikaulio sužalojimo fragmente vario buvo žymiai daugiau negu kontrolinėme objekte, kas mums leido teikti, kad šitą vietą galėjo kontaktuoti su kulka, šiuo atveju reiškia varinė kulka, tai yra pavalkaliniu sviediniu, ir padaryti išvadą, kad tai gali būti šautinis sužalojimas. Apatinio žandikolio ir viršutinio žandikolio defektai buvo padaryti apvalkalinė kulka. Projektuojant sužalojimo kanalą, mes atlikome modeliavimą trimačių vaizdų ir sukūrėme tikėtiną sužalojimo metu šūvio kryptį. Matome vaizduose, kad šūvis yra iš priekio atgal, nežymiai iš viršaus žemyn ir iš kairės į dešinę. Šūvio projekcijoje nebuvo pažeisti kiti kaulai. Šūvis išėjo greta kaklo slankstelių, kairiau, pažeisdamas tik minkštuosius audinius. Dėl to Adolfą Ramanauską turėjo ištikti greita mirtis, kadangi šūvio kanalo projekcijoje yra gyvybiškai svarbios kaklo kraujagyslės ir organai, kurios pažeidus mirtis ištinka kelių minučių bėgyje dėl nukraujavimo ir trauminio šoko.
2018 metų spalio 6 dieną Adolfas Ramanauskas Vanagas iškilmingai palaidotas Vilniaus Antakalnio kapinėse, valstybės vadovų panteone, už kelių šimtų metrų nuo buvusios slaptos užkasimo vietos.